Odyssey. Šiandien žaidžiam Project Zomboid. Šis žaidimas yra alfa versijas. Tai va, jau einam, pradėsim žaisti. Sugriam naują pasaulį. Naujas pasaulis. Šiuo metu va galima tik Muldragau miestelį įsikurti. Galim pasirinkti žmogeliuką. Šitas man, aišku, žaidimas šiek tiek kažkaip Simsus primena. Gerai, būsim šitas dėdulis. Tai va, kai susikiram savo žaidėją, galim pasirinkti, būtų, pavyzdžiui, gaisrininkas. Tai jisai dvigubai greičiau laužia duris su kirviu, greičiau tiesiog užsimoja. Policininkas taiklesnis yra, greičiau ginklą pertaisa. Parko rangeris lauke neturi jokių kaip ir debufų, taip sakant, žodžiais nesusirga lauke. Tada turim dar šitą statybininką, turi tvirtą odą, dėl to sunkiau zombiam jį perdrėksti ir greičiau barikaduoja langus. Taip pat turim ir apsauginį, kuris yra nakties pelėda, tai jisai gali... Tai čia gali ir labai mažai miegoti reikia ir jis labai budrus į miegą. Parko rangerį pasiimsiu, kad nesusirgčiau. Taip pat matom visokiausių čia gerų ir blogų savybių. Tai vat norint, va matom nulį taškų, tai tarkim jeigu norim būti drąsus, turim pasiimti kažką su minus 3 taškais. Pavyzdžiui, drąsus, bet storas. Ir va, jisai greičiau pavarsta bėgdamas, lėčiau bėga, bet kadangi drąsus, tai nepanikuoja, mažiau panikuoja. Yra visokiausių čia, galima aptart blogas, pavyzdžiui, lengvas gerikas, tai jisai greitai nusigeria, tada čia yra, kaip žodžiu, nevėkšla, daugiau garsų daro, kai juda, stiprus, tai iš ginklų laikomų rankose jisai toliau numuša, taip pat gali daugiau daiktų panešti, čia vat akiniuotis, gali trumparegis, gali jisai iš kaip jo matymo atstumas yra mažesnis, lėtesnis matomumo, kaip ir matomumo atidengimas toli. Čia yra hipochondriakas, tai jisai net gali susirgti, net nesusirgdamas, jisai įsivaizduoja lygą ir susirga ir miršta. Čia biški glušas, tai jis kažkaip mažesnė zona matom. Klaustrofobikas, vat išsigasta, panikuot pradeda, kai eina į namą, arba šiaip kokią uždarą teritoriją. Čia vat mažai valgantis. Jiem reikia ir daug rečiau valgyti, silpnas, tai labai mažai numuša iš rankose laikomų ginklų ir labai mažai gali panešti viską. Čia yra kantrus, rečiau supyksta, mažiau supyksta, užsigrūdnės gerėjas, nenusigeria greitai, atsparus, tai rečiau serga. Šitą lėčiau yra zombių patampa. Čia irgi toks gan silpnokas, tai irgi mažiau numušinėja, mažiau paneša. Erelio akis, žodžiu, turi erelio akis jisai. Labai greitai atidengia matomumo zoną, didesnė matomumo arka. Tada linkę sirgti, tai jį labiau ligos puola, greičiau zombių patampa, gera klausa, tai didesnio atstumu kaip ir girdi, kur zombiai stovi. Čionai, žodžiai, jisai lėčiau atsistato nuo visokių tai depresijų. Šiaip, čia truputį pasportavęs, tai daugiau numuša, daugiau panešt gali. Agrofobikas. Išsigasta, kai laukai išeina, tik išeina pro duris, vis baisuja. Tada daug valgantis,
irgi bloga savybė. Grakštus. Tai mažiau garso, kai judėjo. Greitai užsidegantis, tai greitai piktas pasidaro, storas, lėčiau laksto, pavargsta greitai, atletiškas, greitai laksto, gali ilgiau bėgti nepavargdamas, narsus, ne taip išsigasta ir bailus, labai greitai išsigasta. Iš tikrųjų, aš manau, kad šioj serijoj nelabai imsiu kažką tai, nes kaip ir su kažkokiam jėgom ateina labai daug ir minusų. Galima, aišku, visada pasiimti, kad greit nusigeri ir tiesiog negert alkoholio. Arba, ką čia dar, šitą galima pasiimti, kad retai lėčiau atsistatinėja, bet tai tako žaidimo tolimesnėje eigoje. Tai yra pabaigos laikai. Nebuvo jokios vilties išgyventi. Ką dar čia gerą parašys? Va, atsirado. Va, galima, kaip čia, valdymas. Valdymas yra su WASD. Kaip Sims atrodo. Išsėsti, kėdės negalima. Prieinam prie spintos, paspaudžiam, va, matom, kas spintai, matom, kas pas mus inventoriui. Spaudžiam, pasiimt kukų radom, beisbolo lazdą, kojinių man dar nereikia. Taip, tada spintą pasižiūrim. Taip, čia galima pasirinkti šone, kas gerai yra. Staliaus knyga va pasiimsim. Labai reikalingi vėliau, kai pradedi išprotėt, kad žmonių nėra. Knygą galima, va, ir čia skaityti galima. Skaityti. Prasideda skaitimas, ar ilgai užtruks. Taip, uždarom. Uždarom, čia uždaryti. Pasiimsim beisbolo lazdą į ranką. Blemba, kaip paspaudžiu. Dabar, va, reiks spausti grindis. Gal iškart, va, iškart leidžiu pasiimti kaip ginklą pirmą. Smūgiuot, tai laikom kontrolą, tai su kontrolu jis pagal pelę sukinės ir laikom užsimuoja, prieina ir bim, tokį, bim, per galvą. Gerai, žiūrim, kas čia dar yra. Durys va yra. Jį galima eiti į vidų, va. Uždengti langai, kad zombiai iš išorės nematytų. Taip, šitų mums prireiks. Batų kaip ir daugiau nereikia, vienos poros užtenka. Aš šitą parodysiu, kaip pasidaryt bintų. Pasiemam bet kokį varubą. Ir turim dvi šitus ir vieną galima supliešyti bintui. Šitą gal apsirengti reikia. Nuogasis. Ketakas, dėdulis. Taip, tai va, neparodžiau, atsirado vabintai pas mus, kai susižydė. Tai va, galima šitągi pasigydyti. Taip, blideliai vandeniai reikalingi. Peilį, šakutę, tai pasiimsim peilį, šaukštą ir šakutę. Dektukai, tušės va, padėtų. Va, dabar per daug mes turim visko inventorį, iš tikrųjų. Atsirado debufas, kad labai prisikrovęs daug daiktų, bet ačiū Dievui, radom plastikinių maišelių. Simsiu peilių, man labiausiai su peiliais, iš tikrųjų. Susipusryčiai, TV pietus. Dabar reikia šiek tiek tokių nelabai reikalingų daiktų sukrauti maišą, kad palengvinti naštą visą iki 8. Jeigu esi pasidaręs, kad daug paneštų, tai tada čia būna tie 13, man atrodo. Knygą va įsidėsim. Tai čia dar galima. Pulkas, aišku, galima į maišą įsidėti. Dar šiek tiek daiktų pasiimt. Šaukštų daugiau reikia, dar bliūdelis. Kava. Tuvinis peilis. Kažkaip galima su vienas, du, ne.
3 pasiėmė peilis. Su vienu tu pasiėmė beisbolo lazdą. Va, radom duonos. Mes kaip išalkė, neišalkė. Kas nematom. Ir kronis. Pasiėmė viską. Tuo. Pasiėmėm va. Kad suvalgyt, atspaudžiam. Ant apelsinkos. Eat. Nom nom nom. Pavalgim, kai pavalgom, tai galim ir daugiau panešt, bet tik tai labai trumpą laiką. Susidėsim morkas ir batoną į maišelį. Dar ot vandenis, labai smagiai vandenį, čia dabar nematau, o tualetas yra. Einam į tualetą, tamsų kažkaip tualetą, ne tualetą čia. Spintutė. Taip, tuščia spintutė. Labai kažkaip tamsu čia. Va, tualetas, darom prisipildyti dubenėlį, prisipildyti vat visą tarą susipildom, susipildom visą bet automatiškai gerą, kai išalksiu dar va atsigerim iš tualeto bakelį. Ką ir primintoj reiks keliauti, labai nepanešo šinai. Kiekgi šitą telpą, 8 telpą. Čia galima, šitą daug sveria. Štelius gal išmėsiu. Truputį tam palengvėjom. Ko mums nereiks, ko mums nereiks. Gerai, šitų sudėsim, gal palengvės, nors kiek maišas. Iš tikrųjų, sportinis krepšys yra geriausias, geriausiai laiko. Svorio, kas čia iškrito, ai čia gal šaukštelį man prisijimsim. Eiliukas, snaipinas zonas. Tik pasigarsinsiu. Kaip čia bėga, jau aš nedabėgti. Dar per sunku. Vėl čia taip atsitiko. Šukutį išmesim. Kiek dar vieno trūksta. Ką nu, gal gan vaninį čia įdėti. Nebegalim rydėti nieko. O prieus lapų išmesiu. Taip neleidžiu. Pro popierių, nieko lengvėjo. Kaip dėktukai man išmesiu dėktukus. Vienu ar palengvėjo, kas nors nieks nepalengvėjo. Vandėti čia įdėti. Įdėti šitą. Smukau, lemba. Kai šia daug sveria labai, beisbolo lazda daug sveria. Vandenis grūdas, išgerkime gal vieną, išpilsiu vieną. Va. Dabar galim greit bijoti savo peilį. Iš tikrųjų gerai pasiimti, bet kai taip ateinam, tai zombi negirdi. Gerai yra pasiimti tylų vaikščiumą, tada galima prisėlinti zombi, turi vienuką, su peiliu. Peilis labai greitai lūžta. Taip pat name gali būti signalizacija, kai tai darom, va tai visi. Šitas stengiasi atidarinėti. Ar ne visada pavyks, bandyt kitą langą. Yra variantas dar ir išdaužt langą. O, atsidarė. Kaip šį lipt. Spaudžiam antrą. Pėlės labai labai sudėtinga pataikyti. Jeigu at langą daužiat su ranka, tai kodėl aš negaliu įlipti per šitą langą? Darom. Felnes. Susipūginas. Va. Lipam į vidų. Iš tikrųjų net neturiu. Pulkas dar. Aš nebeturiu netiek. Tiek vietos. Liuomba kaip išgazino vidui. Peiliu. Smeigiam, po akis iššokė net jam. Lemba. Va, iš karto gavom šiek tiek išgazintas. Darom. Išlysk. Tas zombis. Uch, su peiliu. Iš vieną kirčią.
O, kaip išgazino. O, jie būna ir namuose dar. Tai... Tada, kai jau įeinam per langą, tai galim ir... Darys normaliai. Vat girdim kažkur toks senas zombis. Sėdė gal jis dar kažkur spintelį trūsinės. Prieinam. Daug čia jų. Labai daug. Sėt papjojom. Už kartą. Taip pat, kai mušat zombis, tarkim, su aštriais daiktais. Arba su... Ir vat, matot, kai sukinėjomės, atsidengia kiti zombiai. O, ne, ne ten dar. Tai kardu jis man. Fuck, spėl. Štai. Va, papjau visus. Gavom. Skausmas, kas čia. Šiek tiek sužįstas kūnas. Vintą reikia panaudot. Leidžiu. Jeigu tu sužįstas, tai galiu išsikrėst. Va, labai išsigandęs, tai... Ir mažiau matai, kai labai išsigandęs esi. Ir kreiviau šaudai, kreiviau muši. Į šalkės dar. Greitai reikia batonų suvalgyti. Suvalgiau batoną. Kartais išeina iš nugaras prisvėlint zoną. Šiaip labai... Kreivai aš vadau čia. Vaigis peilis beisbolo lazda. Su beisbolo lazda va. Stumdas jie. Užsimojam. Bum. Man džiamas. Aaaa. Bėgam. Sada nuo zombių galima pabėgti. Labai greitai išsikvėpau. Vas pabėgau. Tai va čia paspaudžiant širdutės matom įgūdžius. Vat kadangi aš su peiliu trankiau tos zombius, tai turiu va 18 experience'o, su beisbolas dar 8. Sukiausiai įgūdžių yra. Ateina zombių, ne. A, teik, ateik. Labai nekrentais. Kryjus skandžiamas. Bum, bum, gulinti. Kas gimušo gulinti. Peilį pasijimsim dar. Su peiliu labai greitai krenta, bet rizikingiau yra. Bet jeigu jau geri įgūdžiai su peiliu, tai dar zombi ir išmeta kažką, atrodo. Va. Va, išmeta. Kelnes visokias. Kelnes marškinis. Kaip nieko gero. Va, jau ir pasveikau. Info turim, kiek metų, vyras, kas. Kiek zombių nukalta, koks mėgstamiausias ginklas, kiek laiko išgyventa. Tai va, jau artėja vakaras 7 valandas. Reikia susirasti kokį saugų namą ir permiegot. Darom duris. Taip pat, jeigu norit saugiai labai permiegoti, reikia pasiimti šitus anklodės, šitas vat, visas, kurias susidėjom, ir ant lagų uždėt. Nes jeigu zombiai pamato, vat kaip ir mes prie per langą va matom, koks va matomumas pas mus, tai ir zombiai taip pat mato. Uždedam, net su nelangą. Va. Uždarėm. Megama lova. Irgi va. Tai vis dar išsigandęs. Taip. Dabar va lova, galima miegot. Bet tam, kad miegot, jau geriau prasukt laiką, nes po to atsitiks taip, kad atsikelsit iš viso. Va, kol kas šiek tiek miego nori iš karto matomumą suprastėję. Geriausiai eit miegot apie 12 valandą. 11 jau iš kitų praėjau. Ir gert noriu, ir šolai bet tada jau. Taip, prieš miegą reikia
būti cigaretą, kad čia morką suvalgyti kokią. Suvalgo morką, ištroškis. Na nieko, cigaretą ryte pagersim. Vienu mėgo 12 valandą, kada mes čia cikeliam. Kokia 8 gal. Na, 9, iš vis po 9 cikeliam. O, labai ištroškis. Eidam iš toleto atsigersim. Tada geriausia eiti 11. Tada atsigeliam normaliai, 8 ar 7. Supildom visko. Ir va tai va, klajojam po pasaulį, ieškom daiktų, susirandam kokį va namą, kuriame galima atsistoti, apsistoti. Ir ten viską dedam, nes laikui bėgančiame žaidime po keletą žaidimo dienų atsitinka taip, kad dingsta elektra, dingsta vanduo. Taigi visas maistas, kuris šaldytuvėje yra gendantis, sugenda, jam neįmanoma valgyti, nes galima apsinuodyti. Tada dingsta vanduo, va, tai va iš krano negalima atsigerti ir vaikščyti, ieškoti, kur dar toleto bakelėje likė kokio vandens. Galima prisipildyti visą tarą, kokį tik tai randat. Ir susidėti spinteles, kad po to ilgiau išgyvent. Tada radus kirvį galima kirsti medžius, iš jų sudyti visokius daiktus, bet dar nežinau, ar alfa versijai pilnai tai yra padaryta. Sako, kad yra va padaryta. Tai matyti yra, dar tiek nežaidžiau šito žaidimo. Tai vat, jeigu norit pamatyti daugiau šito žaidimo, tai komentuokit, laikinkit, subscribinkit, žiūrėkit. Ką iki, sėkmės.